Nu gerai, gerai. Taip kaip ir Revite subraižiau. Viskas atitinka, net lentelių skaičius atitinka. Net lentelių skaičius? Nu va, gerai skaičiavau. Super. O lentelių skaičius. Užteks lentelių? Nežinau. Jos tiesiog tos lentelių. Ilgai laukiu lentelių. Ne, manau. Manau, neilgai gal. Čia visi laidai sueis, tada čia įlys vamzdį po apačią, tada nueis į akumuliatorių patalpą tenais. Kiek čia gaunas bendras svoris? Kiek nai viena? 22? Kažkas 22 kart 18. Nu, dar visokie laikikliai, nu jo, bus kokie 400 tam kilų. A, žiūri, rodo? Kažką rodo? Dabar jau tamsu gaunasi. Ja, tamsu. Ir dar potentų. 95 rodo. A, tamsu ir dar potentų. Man dovanų. O. Varžtų. Varžtų. Duosime varžtų, jeigu norit. Va čia, Ulimas Jantų. Nuo polių. Atlapstrė. Dėlėstės užšaudimą. Vedam. O. Atlapstrė. Gerai, žinom, labai gerai. Galvoš? Arba kaklas, arba galva, nu. Aš tai taip, nes šiuo bent jau kelionėsi. O? O? Viskas. Ką, šalmelį? Nu, o kaip tik. Gal nelabai gražiai atrodo, bet gerai. Efektyvu. Gerai, gerai. Nu. Aš kai dirbu. O. Kad atskristų saldus elniai, kaip tik prie kavos. O? Čia nice. Bus podukas? Ne, čia ne. Bus saldi dovana. Saldi? Tai prie kavos, Mario. Energija prie kavos. Gal kaip važiavo kavos. Nu, ten vėl pradu nuo kampo važiuoju, susikrebinį langą, važiuoju nuo kampo ir einu segmentais vėl, kad pilnas būtų segmentas labai tas pilnai, kad jeigu dvi lentelės kitos, kažkiek skirtis atspalvis, kad būtų kito segmento, jis net paskui susidės, kad dabar, nu, tuo metu, žinai, kad jo. Bus skirtingos lentelės, kad nes skirtis pavaldo. Tai aš turiu pasibaigti kažkurio segmentus, kurie turi vientisumą ir kad o čia, pavyzdžiui, su tom sena partija reikia pabaigti tą kampą ir tą kampą, sena partija. Jo. Tai viskas, ir pradėsiu nuo sena partija na galą, kiek kuris lentelių, kažkur užbaigiu kažką ir po to važiuoju nuo lentelių partiją. Tai va. Net nesimato. Kur tu dingęs, klausimas ačiū. Aš kur dingęs? Aš dingęs. Tu kur dingęs? Sakai, pasaulį mane dirbi, per telsmį tave rodė. Jo. Sakė, Mariuko, nėra, aš važiavęs į kitą objektą. Tu kur tu man jau dirbi, sniego prie sniego, kur tu dirbi, sakau, močiu, dirbu pas Saulimą. Nu, pasigėdo. Nu, sakė, tu nedirbi. Įtarimas kyla. Ne, aš kažką ant kontrolės, nes pamatė, kad nedirbu. Parodyk Mariu įrankių savo. Ai, žiūrėk, dabar mano yra šablonas prisipjaut kažkokiam nestandartiniui kampui, kur neima jau kreizas 60 laipsnių, o čia gaunasi gal 65. Tai mes paimam, dedamės pasidarę šablonuką, mes laiką turim vieną kampą. Ir aš pjaunu jau su kreizu. O, atsinešu kreizą, provadžiu, kaip pjaunasi. Nu, nes čia pas tave likučiai, tai rimti.
A, jau išmetė didžiąją dalį. Sudegino jau. Jau sukūreno. Dabar mes turim tokį pjūvį. Tai va, vis laiką būna pjūvis to pačiu kampu. Niekad nesikeičia. Patentuok šitą daiktą. Patentuotas? Jis leisti gamybą, įrankis. Ne, tai čia mano vietai liniuotės. Tai gal kažkoks gamintas ir turi, bet čia yra tik toko vaisius. Kur tualetė praleidės, jis daug laiko su juo, tai neveltai. Kadangi galva yra labai maža, kad nesimatytų, tai šitoje vietoje yra papildomi sriegiai, kad pačioje lentelėje jis ženkliai geriau įsikabintų. Įsikabina tada. Nors galva yra plokščios apačios visiškai, bet va, kaip matot, jokių atplaišų visiškai nepadarot. Nė viena neskilo, kiek jūsų kausus, ko jau skaičiavai? 4 dėžutės. Ai, dėžučių kiek susukai? Galvoju lentelę, skaičiuoji, kiek susukai lentelių? Ne, neskaičiuoju. Tvirta dėžutė į galą. Va, niekas neskilo, ne? Ne. Ir sukuvo skaityk apačioje sujungimus. Va toj vietai, kad jis jau tikrai skiltų, grešt reikėtų. Na jo. Niekart nebuvo, kad grešiau ar šaka ar kažkas, jis tiek jinai pravažiuoja ir palengina darbą labai. Čiki. Jį varžtų kitai. Pjaustom ir dėliojam, nes šuns papas čia tą vatą supjaustyti. Tokie išpjovimai, detalės, trikampiukai, suleidimai ir yra reikalų. Dar kai va ta kieta, ta akmens, tai čia visai truputį meno ir fantazijos reik pagalvot. Patingai, kai reik visokius laidus. Laidam prapjauti iš vidaus ir panašiai. Tada iš anos pusės dar užsidengs. Va, laidynas. Čia ausinės dar vata, čia. Gausis nebloga garso izoliacija. Na, kaip ir tam vloge, žadėjau, kad sakysiu jūsų klausimus. Tai truputį gavau, bet nedaug iš tiesų. Ar nebus fizinio pasirengimo, nes supratau, kad minsi pakilęs nuo stalo. Ar jau tiesi gerai formai dviračio. Šiaip dabar jau šiandien bus lygiai mėnesis, kaip einu kiekvieną dieną į sporto salę. 4-5 kartus per savaitę. Šiandien kaip tik Aivaras mane dar apžiūrės, tai forma gerė. Bet vis tiek, dviratis ir Atlantas skirtingi dalykai, tai čia kažkokio super pasiruošimo nereikia. Ir plus, aš jau kai esu nemažai kilometrų nuvažiavęs, tai supratau, kad vis tiek pirmą savaitę yra adaptacija, viskas skauda, subinė skauda, koja skauda, kūnas medinis, bet po savaitės dviejų įsivažiuoja, viskas pripranta, raumenukai adaptuojasi, tavo organizmas supranta, kad kiekvieną dieną jis mins dviratį, kad kiekvieną dieną jam teks prakaituoti ir deginti kalorijas ir tada jau viskas tampa norma ir įsivažiuoja. Bet jeigu tavo yra kelionė tik savaitę, tada bus jo turbūt nelengva kelionė. Bet kai tavo kelionė yra keletą mėnesių, tai tada tik tas startas būna sunkesnis. O paskui tai nereikia nei tų šortų pampersų, kurie dviratininkai kaip turi per varžybos ar ne tik. Nieko special, tiesiog sėdis paprastai šortukais ir varai. Ir tarpusime, kūnas visiškai adaptuojasi, tai tiesiog reikia geros savaitės tam. Tai dėl fizinio pasirinkimo labai, kaip sakoma, neskukiaušau. Aišku, nebus lengva. Bus kalnai, ta prasme, reljefas sudėtingas pakankamai daug kur. Tai bus reikalų minti. Bet
klimatas bus žymiai palankesnis negu buvo Indonezijoje. Indonezijoje buvo labai daug drėgmės ir karšta, čia bus mažiau karščio ir mažiau drėgmės, tai lengviau iš tos pusės. Jop, matau. Tiksliai. Čiki piki. Gerai, lėkiu. Ok, čiau. Numoriukas super dirba. Gražiai dedas lentelės. Negreitai, aišku. Grubiai va tokia va viena siena. Apie savaitę darbo. Panors kvadratų paskaičiavus. 10. Taip, skaičiau kokie 3, atminusuok langus, na kokie 27-26 kvadratai. Iškalti lentelėm savaitėlę, daugiau mažiau. Sta kiekvieną kampą išmatuot laipsnius, nu žodžiu, yra reikalų. Nu bet darbas atsiperka ir grožis geras. Kitas buvo klausimas, kiek manai tau šita kelionė kainuos. Ir jo, kas liečia šitą klausimą, dažnai žmonės susipainioja ir dažnai visiškai priešingai interpretuoja. Aš atsimenu 18 metais, kai ta prasme mano YouTube'e kanale buvo 500 prenumeratorių ir aš iškeliavau į Balį. Tai komentarai buvo, o tai čia turtingų tėvelių vaikelis keliauja po egzotinę šalis, tai čia visi taip gali. Bet aš ten praleidau 2 mėnesius ir aš per 2 mėnesius su lėktuvų bilietais išleidau tik 1900 eurų. Visą Balio salą per 2 mėnesius išnaršiau. Kai aš išvažiavau Skandinavijos kelionę, kuri man truko pusę metų, tada visi rašė, o čia žiauri geras, taupi kelionė ir panašiai. Galima nebrangiai daug pamatyti. Nu, aš per pusę metų išleidau apie 6000 eurų. Tai daugiau mažiau mėnesiui gaunasi 1000 eurų keliaujant dviračiu. Aišku, priklauso nuo šalių, bet didžioji pusė kelionės dalis buvo Norvegija. Tai Švedija ir Suomija. Kas gaunasi, ten nėra pigu. Tai visa man kelionės samata gausia apie 6000. Tai vėlgi čia dažnai žmonės gal pasimauna, kad taip galima dviračiu iš viso 3 kartų turbūt pigiau keliauti, bet labai priklauso nuo lokacijos, nuo to kaip tu valgai, ką valgai, kiek valgai ir turbūt daugiausia samata tai susideda arba lėktuvų bilietai, arba miegas. Tai jeigu tu miegi palapinėje, tu iš karto jau kiekvieną dieną sutaupai visai nemažai pinigų ir jeigu tai ilga kelionė, tai samata ženkliai susimažėja. Kas liečia Naują Zelandiją, tai manau vis tiek brangiausias reikalas bus lėktuvų bilietai, kas turbūt bus daugiau mažiau 2-3 tūkstančiai eurų priminant gal. Ir tada jau principe maistas, kažkokia lankytinos vietos, bilietai kažkokio muziejo ar dar kažką. Ir tiek, nes manau 95% nakvynių miegosiu palapinėje. Nebent, nu nežinau, bet turbūt jo. Ir aš manau, kad irgi tas vidurkis, aš nežinau, Zelandijoje kainų nebus turbūt labai pigu. Tai turbūt daugiau mažiau mėnesių irgi bus apie 1000 eurų. Su kažkokiam nenumatytom išlaidom, maistu ir panašiai. Tai manau bus, paprasme, labai nesiskirs nuo Skandinavijos kelionės iš biudžetinės pusės. Tik tai svarbu, kad skrydis kainuos visai nekukliai. Kitas klausimas buvo, ar planuoji aplankyti Žiedų valdovo lankytiną vietą, kur buvo filmuotas Žiedų valdovas. Tikrai taip, planuoju tą vietą aplankyti. Ir dar buvo klausimas, ar planuoji su Lietuvos, su Lietuviai susitikti Zelandijoje. Tai, manau, viską tai takos mano maršrutas, jeigu tai bus pakeliui, tada susimatysiu, jeigu labai reikės iš šono važiuoti, turbūt aplenksiu, nes vis tiek per dieną nusikali ir dar ten, prasme, dar galvot, kur, kada važiuoti, tai tiesiog tai turbūt dienos pabaigoje, kaip dažniausiai būna, tu ieškai, kur jau statytis palapinę.
Tai tiesiog, jeigu tai bus pakeliui, po rankų, tada jo, susimatysiu. Ir taip kaip ir buvo skandinavės kelionės, žmonės parašydavo, kartais jie per toli būdavo, sakydavo sorry, kartais jie būdavo arti labai ir pakeliui, tai aplankydavo, susimatydavom ir pasinaudodavau dušų, skalbimo mašiną, tai tiesiog, manau, viskas bus organiškai. Ir ar filmuosiu 4K, nes didžiąją dalį telikai 4K, jau 4K telikai turbūt neklysiu nuo kokių, nežinau, 29, 20 metų, nežinau, bet jau labai senai 4K telikai, net pilnai su to sutinku, bet filmuoti 4K yra du iššūkiai. Mažesnis iššūkis tai, kad tavo baterija greičiau išsenka ir biški medžiagos apdirbimas, nu, sakykime, gal čia nėra problema, viskas tom yra ok, mano makas gerai pavelka tos 4K. Bet kitas yra dalykas, kad pats video formatas, failas gaunasi nemažas, realiai 2x didesnis, ir kelimo laikas yra 2 kart ilgesnis. Aš nežinau, kaip man seksis su internetu, ar lėtesnis, ar greitesnis, turbūt irgi priklausys nuo lokacijos, kur esu tuo metu. Ir tiesiog, kai tu gali kelti, sakykime, 2-3 gigų failą, ir kur tau reikės kelti 6-7 gigų failą, tai tas labai įtakos ir laiką, ir mano interneto išlaidas, ir turbūt to interneto papildymus pastovius. Tai turbūt, kad aš neprisirišiu prie 4K. Jeigu tai būtų, sakykime, Europa, kur visą laiką žinočiau, kad geras greitas internetas, nors čia, sorry, klystu, Europoje nėra geras greitas internetas, tik tais Lietuvoje yra geras greitas internetas. Tai... Ne, liksiu prie HD. Vis tiek dauguma žmonių žiūri ne per televizorius, o per telefonus. Ir per telefoną tas 4K ar HD, nu, tiek nežaidžia. Kas žiūri per teliką, aš jūs pilnai suprantu ir aš žinau, kaip per teliką atrodo HD. Bet tiesiog tokios kelionės, tokios sąlygos. Tai tiesiog, kad bent vlogai išsikeltų, tai aš džiaugsiuosi tuo. Ir todėl aš lieku prie HD. Tai vat, tokie tie klausimai, buvo daugiau klausimų iš jūsų pusės, bet turbūt juos atsakysiu dar kitam vloge. Tai šiaip jo, iš paskutinių jūsų komentarų panašu, kad jūs laukiat, jums įdomu ir aš pats labai laukiu. Gal ir šiaip laukiu savo stichiją įsilieti, nes... Dabar čia Lietuvoje, tai toksai nėra man labai produktyvus laikas. Aišku, reikia su filmu užsibaigti ir panašiai, bet vis tiek mano vieta yra judesi. Tai Lietuvoje to judesio mažai, realiai nėra. Nei keliauju nieko, tai užsibuvauju šiuo čia. Reikia pasinerti nuotykį. O... Jau pasileido ir bilietai į mano filmo premjerą ir iš ankstinės premjeras. Tai tuoj pabaigiu kiaušus valgyti ir einam parodysiu. Tuoj einam sužiūrėti. Dabar žiūriu Žiedų valdovą. Antrą dalį. Į pabaigą. Aš kaip užsimaniau vakar, peržiūrėjau pirmą, šiandien už vakar pirmą, vakar antrą. Reiks pabandyti trečią. Nu va. Dabar galima įsigyti bilietus Vilniui į sausio 16 dieną
Ir tik tais viena salė, nes čia yra raudono kilimo bilietai. Bus iš viso 646 sėdimos vietos kažkas tokio. Tai aš savo bičiuliam, šeimai, komandai visai, visiems savo partneriam ir kviestiniam svečiam išdalinau truputį virš 400 vietų. Taip pat ir konkurso dalyviai, kurie laimėjo, tai jiems taip pat nusiųsiu bilietus. Ir gaunas, kad virš 200 vietų yra pardavimui, kur tiesiog žmonės gali čia norės nusipirkti. Tai čia bus raudonas kilimas, fotosesijos, ten fotosienelė ir panašiai. Bet, tai čia, sakykime, limituotas skaičių vietų, bet 17 dieną bus galima jau nusipirkti ir Vilniui, ir Kaune, ir Klaipėdoj, ir Šiauliuose. Tai 17 dieną šiaip turėtų dar paleisti ir 18 dieną, bet 17 dieną galite nusipirkti jau visose miestuose po biletą, bet Kaune aš pats asmeniškai irgi būsiu. Tai jau fotosienelių nebus, bet salėje turėsime pristatymą, galėsime gyvai pabendrauti mes visi ir prieš filmą bus va toksai mūsų pokalbis kartu. Tai nors ir seansai rodys, tarpsime, visose Forum Cinemas, bet pats asmeniškai aš būsiu Kaune. Ta pati sistema bus sausio 18 dieną, šiaip nežinau, kodėl neįtraukta. Reikės paskambinti Forumui, bet turėtų būti ir sausio 18 diena įtraukta. Ir sausio 18 diena bus tas pats tik tais Vilniuje. Tai sausio 17 yra iš ankstinė premjera Kaune. Bet visur seansai rodomi, tik aš Kaune būnu. Ir sausio 18 aš būnu Vilniuje. Ir Kaune rodo, Šiauliuose, Klaipėdoj, bet aš pats būsiu fiziškai Vilniuje ir galėsiu Vilniuje su jumis pabendrauti. Tai va čia kam patogiau yra ar Kaune žiūrėti 17 dieną, ar 18 dieną Vilniuje žiūrėti. Ir kas liečia 16 dieną, tai sakau, tas yra raudonas kilimas, kurių tenais vietų nėra labai daug, bet dar manau galite čionais per jų puslapį įsigyti Forum Cinemas ir tiek žinių. O jau 19 dieną, taip kaip ir parašyta ant banerio, jau 19 dieną prasideda visose kino teatruose. Be titrų ir su angliškai subtitrais, tačiau kaip jūs norėsite. Ir čia ką esu išsirašęs, dabar kur turėtų rodyti mano filmą, Gargžduminė formas, Apollo Multikinos, Romuva, Ukmergės kultūros centras, Varėnos kino teatras, Marijampolės Spindulys, Pasaka, Dainava, Skalvija. Taip pat Atlantis, Kino namai ir Cinamonas. Kaip ir šituose visose kino teatruose prasidės mano filmo seansai nuo sausio 19. Gal kai kur tik parodys ten po vieną seansą, nežinau. Kai kurie tikrai nedideli tie kino teatrai, gal keturi irgi rodys taip pat kaip ir per didžiuosius ekranus, didžiuosius kino teatrus. Sunku pasakyti, bet su šitais visais kino teatrus aš komunikuoju, bendrauju, jie per juos visus turėtų rodyti jau nuo sausio 19. Tai jeigu nespėsite į 17, 18 ar 16, kur aš pats gyvai būsiu, tai bet kokiu atveju galėsite paskui jau nuo 19 dienos dalyvauti ir šitose kitose kino teatruose. Keep in mind, galite jau drąsiai nusipirkti bilietėlių ir padovanoti artimajam kalėdų progą. Arba sau nusipirkt, o aš einu sportuoti, nes jau švinta, krūtinė laukia, reikia stiprintis prieš Zelandiją. Tas matysime kitame vloge atsakysiu kitus likusius klausimus. Ir jo, tai vat, filmas artėja. Uhu. Ir šitas nuorodas Forum Cinemas, kur galite įsigyti bilietus, įdedu į vlogo prašymą ir galėsite jūs paprašiau viską rasti. Čiau.